Laida prie pietų stalo. Apetito negadina. Laida pristato biografinis žinynas, kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Labadiena, malonus klausytojai, prie mikrofono Ridas Jasiulionis. Aš šiandien vedu prie pietų stalo laidą, o prie mūsų stalo svečias Vilniaus universiteto hidrologijos ir klimatologijos katedros vedėjas, profesorius Arūnas Bukantis. Sveiki gyvi. Labadiena. Bukanti. Sako, čia dietologai mums sako, kad kai karšta, tai ir valgyti reikia atitinkamai. Pietus turėtų būti lengvi, visus riebius patiekalus palikite žiemoms, kai reikia gamintis šilumos. Sako mums dietologai, ir tai yra viena iš rekomendacijų, kaip tuos karščius pasitikti, kaip tuos karščius išgyventi. O žurnalistai paprastai mėgsta užduoti tokius klausimus specialistams, ar tai, ką dabar patiriame, yra įprastas reiškinys, ar tai normalu, štai tokia vasara kaip šiemet, tokie karščiai kaip dabar. Vasara kontrastinga, reikia pripažinti šį. Ir sausrą turėjome štai vasaros pradžioje, ir po to gana toksai vėsus ir drėgnas laikotarpis. Liepa tai iš vis buvo tokia, kaip ir pagal įstatymus turėtų būti vidutiniai, tokia klimatiniai buvo ir temperatūra, ir kritulių kiekis, galima sakyti. Na, o štai dabar jau atplūdo ta karščio banga nuo Šiaurės Afrikos. Tai, žinoma, tai irgi nėra kažkoks ypatingas ar unikalus atvejis, tai būna praktiškai kas metai ir netgi po kelis kartus, tik tai klausimas, kiek šitie karščiai užtruks. Jeigu, tarkim, mes viršysim jau kokių 10 dienų karščio bangos trukmė, tai galima sakyti, jinai jau pretenduos į rekordinę trukmę. Kada tai čia sekmadienį prasidėjo, ar ne, taip, karščiai? O kol kas jau galim skaičiuoti ketvirtą dieną. Nuostatos yra atmosferoje, kad jinai užsilaikys gana ilgai, nes čia visi tie procesai, jie labai susiję ir Arktyje, ir į pietų Europoje, ir rytų Europoje, ir mūsų, sakykime, vidutinėse visose platumose Šiaurės pusrutulio, na ir klostosi tokia situacija gana ilgalaikiai karščio bangai Šiaurės rytų tokioje Europoje. Mes čia su kolege šiandien susiginčijom, ar jau vasaros pabaiga, ar dar gal kaip tik vidurys, nes man regis, kad pastaraisiais metais rugsėjais dar būna vasaros dalis, bent jau dalis rugsėjo. Na, žmogus yra sugalvojęs tuos kalendorinius mėnesius ir kalendorinę vasarą, kuri prasideda Birželio 1 dieną, baigėsi rugpjūčio 31. Aišku, tai yra visiškas, galima sakyti, na, su gamta nieko neturintis mūsų nusistatymas taip skirstyti metų laikus, o astronominiai vasara tai taip ir tęsiasi nuo Birželio 22-osios iki rugsėjo 23-osios. Tai dabar maždaug iki vidurys. Iki lygiadienio. Taip kad dabar yra gana dar toks pats artimas vidurys. Ir, na, tik tai reikia turėti omeny, kad Birželio mėnesį jau trumpėja dienos, naktys ilgėja, taip kad tą kaitrą darosi lengviau pernešti, o, sakykime, birželio mėnesį tai būtų sudėtingiau, kadangi naktis trunka tik tai 7-8 valandas, nespėja atvėsti, nei žemė, nei oras, tai tokiu atveju jinai būna tokia pavojingesnė. O šita kaitra jinai gana yra intensyvi, nes temperatūra kils iki 30-35 laipsnių, na ir tai yra tropinio, būtent iš Šiaurės Afrikos atslinkusio oro tokia savybė. Sausas, karštas oras. O štai tas, sakoma, dar yra ir jutiminė temperatūra. Ar jūs pasižiūrite ir į šitus matavimus, šitas prognozes, kokie, kaip žmogus jaučia tą karštį iš tikrųjų? Be abejo, temperatūros matavimai, jie atliekami tokiose apsaugotuose nuo saulės spinduliuotės narveliuose, jie gali būti ir metaliniai, gali būti plastikiniai, gali mediniai būti, ir be abejo, pats žmogus juk negyvena tokiam narvelyje, jisai kartais ir dirba, ir netgi sugalvoja ir pležė pagulėti saulėje, taip kad reikia įskaičiuoti dar tris papildomus tokius parametrus, tai
oro temperatūra tai pagrindiniai būtų, vėjo greitis, oro drėgmė ir saulės spinduliuotės dar intensyvumas. Ir ypač tai yra reikšminga, pavyzdžiui, dirbantiems atviram ore, statybininkams, sakykime, kelių tiesimo darbuotojams, jiem iš tikrųjų gali susidaryti ir labai pavojingos sąlygos. Jau aš nekalbu apie sportininkus. Jų, sakykime, treniruotės gali būti reguliuojamos ir kitų dienos metu, sakykime, anksti ryte arba vėlai vakare, bet jeigu jau yra fizinis krūvis ir tokia yra kaitra ir jutiminė temperatūra yra jau pasiekusi daugiau kaip 35 ar net 40 laipsnių, tai yra pripažįstama kaip pavojinga temperatūra ir ne vienį termometrą reikėtų žiūrėti. Aš stebėdamas jūsų, pasižiūrėjau jūsų bibliografiją ir tokį straipsnį radau lygiai prieš 20 metų paskelbtą, kada dar labiau atšils orai mūsų šalyje, Lietuvos ryte, buvo jau tada apie tai kalbama, ar dabar po 20 metų galim sakyti, kad jau orai yra atšilę palyginus su to, kas buvo tada? Taip, galima turbūt šitą pripažinti. Prieš maždaug 20 metų kaip tik prasidėjo toksai intensyvus klimato modeliavimo, klimato prognozavimo jau darbymetis ir štai tos prognozijos, kurios buvo pateiktos, sakykim, 1990 metais ir vėliau iki 95-ųjų jos išsipildė, galima sakyti, su kaupu. Turiu menį štai, ką mes paprastai prognozuodami klimatą sudarom tokius pesimistinius ir optimistinius scenarijus. Tai vienas iš jų, sakykime, teigia optimistinis, kad temperatūra kils lėtai, sakykime, žmogaus bus įtaka netokia intensyvi, pesimistiniai sako, kad ir visi procesai, įskaitant ir ledynus, ir atmosferos taršą vyks intensyviai. Tai išsipildė tasai pesimistinis scenarijus, temperatūra pakilo tikrai drastiškai per pastaruosius dešimtmečius ir čia ne vien tik tai Lietuvoje, čia visam žemės rutulyje ir ypač vidutinėse platumose, arktinėse platumose, žiemos temperatūra, vasaros temperatūra ėmė sparčiai kilti, ypač liepos, rūpjūčio, vasario, kovo, balandžio mėnesio. Arktis ten ledai ištirpo, daug ledų, jau ten praplaukiama kažkas pasidaro. Nu, Arktija tai apskritai yra labai grėsminga situacija, nes pavyzdžiui, 2012 metais tai buvo nutirpę net daugiau kaip pusę ledo, tai yra pusę to ledo liko, koks turėtų būti pagal klimatinę normą, sakykime, 20 amžiaus, ten kokio 7, 9 dešimtmečio. Ir štai šitokia situacija buvo prognozuojama 2050 metais, tik tai, kad teko vėl iš naujo koreguoti ir prognozes, ir modelio skaičiavimus, nes ledų tirpimas, jisai, na, Arktija vyksta ypatingai sparčiai ir šiemet taip pat labai sparčiai tirpsta ledai ir kalnų ledai, reikia pripažinti, irgi nyksta 95% žemės rutulio kalnų ledynų patarė tirpimą, tą vadinamą į masės neigiamą balansą. 5 laikosi stabiliai arba netgi auga procentai. Tai va tokia yra situacija. Bet ar tas pasaulinio vandenyno lygis kyla, juk buvo prognozės ir tokie gąsdinančios prognozės, kad jeigu Arkties ledynai tirps, tai kils ir drastiškai kils vandenyno lygis? Arkties ledynai gal patys ir nekelia, jie plūduriuoja tą vandenyno lygį, bet šylant klimatui kyla ne tik oro temperatūra, bet ir vandens temperatūra ir vyksta ta toksai terminis plėtimasis vandens ir štai nuo 20 amžiaus pradžios tai yra priskaičiuojama maždaug apie 17-18 centimetrų pakilo jau vandens lygis. Kas metai vis prisideda irgi dar po keletą milimetrų. Ir štai va, tokie rodikliai kaip ledų tirpimas, vandens lygio kilimas, jie yra, na, sakyčiau, tokie ypatingai akivaizdus ir nepaneigiaminės temperatūra, tai visada galima, sakykime, ten kaltinti meteorologus, kai jie ten ar tiksliai, ar netiksliai, ar kitaip matuoja vis keisdami savo aparatūrą, bet štai tokie reiškiniai, jie yra labai objektyvūs ir jie, na, papildomai įrodo, jog klimatas drastiškai keičiasi. Profesorius Arūnas Bukantis, mūsų svečias prie pietų stalo, pratęsime po nedidelės pertraukėlės.
Laida prie pietų stalo. Laida pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Mes tęsėme pašnekesį su profesoriumi Arūnu Bukančiu iš Vilniaus universiteto. Jis yra hidrologijos ir klimatologijos katedros vedėjas. Štai kalbėjom apie Arktį, tirpstančius jos ledus ir šį mėnesį Jungtinių Amerikos valstybių prezidentas Barackas Obama taps pirmuoju pasirodo prezidentu, kada nors aplankysiančiu Aliaskos Arkties regioną. Na ir prieš kelias dienas mes turėjome štai žinią, kaip Obama pareiškė tokį naują planą. Jis paskelbė, kad jėgainių savininkai Amerikoje turės per 15 metų sumažinti išmetamo anglies dvideginio kiekį 32% lyginant su 2005 metų lygiu ir kad sakoma, kad tai yra vienas iš tokių svarbesnių veiksmų kovoje su klimato pokyčiais. Amerika jau nebeneigia klimato pokyčių. Kažkurį laiką regis ji nenorėjo judėti tos būtent išmetimų mažinimo tą kryptimi. Ar tai reikšmingas įvykis? Taip, be abejo, reikšmingas. Amerika ilgai laikėsi tokios skeptiškos pozicijos ir Kioto protokolo atžvilgių, bet reikia turėti omeny vieną labai svarbų dalyką. Amerika yra viena iš tų šalių, kurios yra labiausiai teršiančios žemės atmosferą. Ir štai tik tai prieš keletą metų Amerika aplenkė Kiniją. Va šitos dvi šalys, Jungtinės Amerikos valstijos ir Kinija, išmeta į atmosferą 44% visos žmonijos teršalų, turiu omeny ypatingai tas šiltnamio efektą sukeliančias dujas, anglies dvideginį, metaną, ten azoto suboksidą. Na ir štai energetikos sektorius iš visų ūkio sektorių irgi yra pats, galima sakyti, taršiausias, kadangi išmeta apie, na, įvairiais ten skaičiavimais remiantis nuo 25 iki 30 netgi procentų visų teršalų. Pavyzdžiui, Europos Sąjungoje tai net 32 beveik procentus energetikos sektorius. Na ir žinoma, štai šitos dvi valstybės jos praktiškai tampa, na, kaip ir didžiausių, sakykime, autoritetų kitoms valstybėms, nes mažų šalių indėlis, sakykime, prisimant įsipareigojimus, mažinti šiltnamio dujų išmetimus, jos tampa tie įsipareigojimai beverčiai, beprasmiai, kadangi visgi šitos dvi šalys jos yra pagrindinės. Ir be abejo, kad toks teigiamas nusistatymas, beje ir Kinija gana teigiamai irgi žiūri, jau dabar į šitos įsipareigojimus mažinti šiltnamio dujų išmetimus rodo, jog galbūt pavyks ir pasiekti teigiamų jau susitarimų tame Paryžiaus susitikime, kuris bus gruodžio pradžioje. Ne per vėlų dar įmanoma kažkaip šitą užsisukusi jau procesą sustabdyti? Ko gero, čia matyt atsakyti į klausimą, ar ne per vėlų, turbūt ir tiksliai neįmanoma. Matyt, jau per vėlų, bet imtis kokių nors priemonių visgi dar yra prasminga, kadangi yra paskaičiuota, kad jeigu mes sugebėtume stabilizuoti anglis dvideginio koncentraciją ties maždaug 450 milijonųjų dalių, tai tada temperatūros pakilimas, lyginant su priešindustrinė epocha, neviršytų 2 laipsnių. Tai būtų, sakykime, tokia mažiausia dar bėda, kokia gali ištikti žemę, nes galėtų prisitaikyti ir ekosistemos, ir bioįvairovė, ir ūkis, ir apskritai žmonės dar galėtų, na, kaip nors išgyventi, nepatyrę didelių tokių drastiškų nuostolių. Tai štai jeigu toks, mano minėtas, tas šiltnamio dujų koncentracijos lygis būtų 21 amžiaus viduryje pasiektas ir stabilizuotas, tai būtų, na, sakykime, labai didelis laimėjimas. O dabar galima jau pasakyti, štai kiek dabar yra pakilusi temperatūra nuo to iki industrinio laikotarpio? Taip, ji pakilo 0,9 laipsnio dalimis.
O Lietuvoje, tarkim, tai net apie 1,5 laipsnio. Nes mes visgi esam tose platumose, kur tas atšilimas vyksta sparčiausiai. Čia šiaurinės tokios jau vidutinės platumos. Tai be abejo, kad tas 0,9 laipsnio dalys, jos labai, na, atrodo tikrai neįspūdingai, nes tai gali žmonėm susidaryti toks įspūdis, kad, na, sakykime, kas metai prisideda po vieną kitą šimtąją dalį, bet iš tikrųjų tai tas temperatūros kilimas, jisai, na, tokiais smūginiam porcijom vyksta, ir štai tos karščio bangos, jos kada sukelia temperatūrą keliasdešimt dienų, sakykime, laikotarpyje, jos galiausiai suvidurkinus visų metų temperatūrą ir duoda rezultatą vieną kitą tik tai dešimtąją dalį. Tai be abejo, kad nereikia žiūrėti vien tik tai į tas 90 laipsnių dalis. Labai svarbi yra klimato ekstremalumo tokia tendencija, nes šyla klimatas, kyla temperatūra, didėja drėgmės kiekis atmosferoje, tada kritulių ekstremalumas labai stiprėja, poplūdžiai, liūtys, nuošliužos, na, tokie reiškiniai jie tapo visišką kasdienybę, galima sakyti, jau daugelį rajonų. Miškų gaisrai kitur, kur tai, nėra tų kritulių. Sausros, tai iš viso yra ir miškų gaisrai dabar labai svarbi tokia ir dėmesio centre esanti problema, kadangi kartu yra sunaikinami ir tie žalieji plotai, kurie yra kaip absorbentai tų šiltnamio dujų. Reiškia, sumažėja anglies dvideginio jau absorbavimas miškuose, na ir be abejo dar papildomai ir degimo metu išmetama yra vėl tų šiltnamio dujų, nuniokojami ištisi plotai ir gyventojai nukenčia, ir gyvūnai, ir augalai. Bet regis, nors Lietuva, kaip pasakėte, yra kaip tik tokioje zonoje, kur tas atšilimas yra spartesnis negu vidutiniškai pasaulyje, bet štai tų ekstremalių gamtos reiškinių mes kažkaip esam apsaugoti nuo jų. Jie galbūt yra netokie intensyvūs, kaip sakykime, tropinėse platumose, bet iš tikrųjų tai mes turim visą paletę tų pavojingų, stichinių ir katastrofinių reiškinių, kokie tik tai gali būti Žemės rutulyje, na, išskyrus, sakykime, tropinius ciklonus, bet mes turim savo vidutinių platumų Atlanto ciklonus, kurie irgi pridaro nemažai bėdos, čia prisiminkime ir Ervino, ten ir Anatolijos uraganinius vėjus, kada buvo ir krantai apardyti, miškai išguldyti, turime ir savo, sakykime, viesulus. Jie netokie galingi kaip, pavyzdžiui, Jungtinėse Amerikos valstijose, bet iš tikrųjų griaunamoji jėga yra tokia pati. Ir škvalo reiškiniai, nu, jeigu dar priskaičiuotume sausras, jos dabar darosi vis dažnesnės jau ir žala yra labai akivaizdi žemės ūkio ir vėl tiem patiem miškam. Taigi šalnos dar pridėkime, vėlyvos pavasario, pavyzdžiui, ir liūtys, stichinės, sakykime, tokios, kurios ir eroziją sukelia dirvožemio, ir užtvindo netgi ir pasėlius kartais, išguldo pasėlius, kruša, na, aš beveik išvardinau visus įmanomus jau. Bet štai tie miškų gaisrai tik tai neringoja, regis būna tokie ryškesni, ir sakoma, kad tai net yra irgi cikliškas, normalus reiškinys tenai. Miškų gaisrai neringoje, tai jie didelė dalimi yra dar susiję ir su žmogaus tokia išprovokuota situacija, kadangi ten apsaudintas yra visas paviršius beveik tom kalnapušim, kurios yra labai degios, ir praktiškai tai padidina gaisrų tikimybę, bet yra matyti čia priežastis dar ir kita, tiesiog yra prevencija ir stebėsina tą miškų gaisrų pavojaus nepakankamą. Nes, sakykime, tie skaičiavimai, kurie atliekami siekiant prognozuoti gaisringumą, jie neatsižvelgia į daugelį parametrų, kurie yra labai svarbus, pavyzdžiui, vėjo greitis. Ten yra pagrindinis faktorius, kuris spartina tą plitimą gaisrų kuršių nerijoje. Na ir va taip nėra tikslios, reiškia, indikacijos apie gaisrų pavojų, nėra tada prevencijos, nėra pasiruošimo, nėra ir miškininkų pakankamo dėmesio, na ir tada tos stichinės nelaimės labai žiaurios būna. Mes pietavome su profesoriumi Arūnu Bukančiu. Pratęsime po žinių. Laida prie pietų stalo. Laida pristato biografinis žinynas, kas yra kas Lietuvoje.
15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Profesorius Arūnas Bukantis, mūsų pietų svečias šiandien. Mes tęsime pokalbį apie Lietuvos pasaulio klimatą ir kalbėjome apie štai apie tai, kad tie ekstremalūs klimato reiškiniai, jie iš tikrųjų ir Lietuvoje savi yra. Bet dar man regis, kad Lietuvoje daug kas gal skeptiškai žiūri į perspėjimus, į pavojų, kurį kelia klimato kaita, klimato atšilimas, dėl to, kad mes neturime jokios problemos dėl vandens. Žinoma, kad geriamas vanduo jau tampa ir ilgainių dar matyt taps aštresnė problema vis pasaulyje, kai tas klimatas šyla, mažėja matyt prieiga prie gėlo, prie švaraus vandens pasaulyje imant bendrai, bet mūsų tas atrodo neliečia, mes čia turime tokius išteklius to skaidraus vandens, kad galim nesijaudinti. Dėl geriamo vandens tikrai galim nesijaudinti, iš tikrųjų mes jau turim po žeminių išteklių pakankamai, tačiau štai jau kelinti metai klostosi grėsminga situacija upėse, krinta vandens lygis šiltuoju metų laiku ir jis pasiekė netgi tą gamtosauginį vadinamą, kada jau yra ir kritiniai padėtis ir visiems gyviams esantiems. Ir dabar regis panašiai padėtis. Ir dabar irgi, ir tai tiesiog atsiliepia navigacijai upėse, ir pas mus aišku yra mažai išplėtota, bet net ir tie turistiniai laiveliai jau jie dabar stringa seklumose Nemune ir ko gero teks nutraukti šitą visą pramogą, jau nekalbant apie kažkokias krovininės baržas, kurios irgi negalės praplaukti Nemunu, nes vandens lygis yra sumažėjęs maždaug trečdaliu ir debitai Nemune, tai rodo, jog klostosi tokia ilgalaikė kritulių stygiaus problema, nes tie vienkartiniai, sakykime, ten kelių savaičių lietus, jie nepapildo upių išteklių. Čia jau yra kelių metų tokia inercija. Sniego mažai, reiškia, sniegas tirpdamas nepapildo ir gruntinių, požeminių vandenų išteklių, ir maitinimas požeminis irgi yra sumažėjęs. Na ir taip senka tos upės. Ir žinoma, čia dar irgi nebūtų katastrofiški tokie padariniai, lyginant su Pietų Europą arba ten subtropinėm platumom Afrikos, ten Pietų Amerikos, Vidurio Amerikos, tai ten yra drėgmės ir vandens stygius akivaizdus ir miestuose, ir žemės ūkyje, nes ten praktiškai laistoma žemdirbystė yra, ir tai riboja praktiškai ekonomikos plėtrą ir augimą. Vandens stygius, jau nekalbant apie tai, kad geriamas vanduo yra irgi nekokybiškas, jo nepakanka, maždaug priskaičiuojama 2 milijardai gyventojų neturi pakankamai kokybiško geriamo vandens. Tai čia trečdalis žmonijos? Taip, šiuo metu. Tai mes privilegijuoti šio požiūrio? Galima sakyti. O žemės ūkis, štai jis irgi tada, reiškia, mūsuose neturi bėdų dėl vandens, dėl drėkinimo, yra planų paversti vos ne visą Lietuvos žemės ūkį ekologiniu. Galbūt, nežinau, kiek jie pagrįsti tie planai, bet šiaip, žemės ūkio plėtra Lietuvoje, kiek klimato kaita jai gali sutrukdyti? Žemės ūkis yra vienas jautriausių sektorių ekonomikos ir ūkio, ir tai yra, galima sakyti, toks godžiausias vartotojas ir visos informacijos. Ten ir specialūs atliekami agrometeorologiniai stebėjimai ir kuriamos agrometeorologiniais prognozės, ir be abejo, nuo pat ankstyviausio pavasario iki derliaus nuėmimo pabaigos šitie orų faktoriai jie daro labai didelę įtaką. Ir pačiam derliaus kiekiui, ir derliaus kokybei, ir kenkėjų plitimui, ir negalėčiau pasakyti, kad tokios čia jau yra labai idealios sąlygos, nes kritulių, sakykime, pasiskirstimo netolygumas, jisai sukelia didelių problemų, kad ir, sakykime, šiemet ta birželio sausra, jinai gerokai pakenkė vasarinių grūdinių, sakykime, kultūrų derliui ir ankstyvųjų daržovių, sakykime, derliui, tenka laistyti, reikia imtis tam tikrų prisitaikymo, reiškia, metodų ir priemonių, ir be abejo,
ekologiškas ūkininkavimas ir apskritai ekologiška ekonomika, tai na, yra kaip ir ES šitokia pagrindinė direktyva, tik tai ar reikėtų čia jį suabsoliutinti šitą tikslą, turbūt tai keltų didelių abejonių, nes visgi ūkis turi būti konkurencingas, mes turim konkuruoti savo derliaus kokybę su viso pasaulio ūkininkais ir be abejo garantuoti, kad ekologinė produkcija bus tokia brangi, kad jinai atpirks netgi ir keleriopai mažesnio derliaus, sakykime, nuostolius mažai tikėtina yra. Na, štai grįžkime dar prie pasaulio, tų pasaulinių pokyčių. Šią savaitę Amerikos prezidentas pradėjo tokį, kaip komentuojama, kad tai yra starto šūvis Baltųjų rūmų ekologinėje kampanijoje. Būtent tokia ekologinė kampanija Obama norėtų baigti savo jau antrąją kadenciją, kad tai taptų jo politinio palikimo sudedamąją dalimi, taigi ir Amerikoje ekologija irgi tampa ir politinė direktyva. Ir įdomu tai, kad rugsėjį Amerikos prezidentas priims Baltuosiuose rūmuose popiežių Pranciškų ir tikima, kad jie abu taip pat kartu pakvies imtis veiksmų dėl klimato. Dėl kaitos, popiežius Pranciškus jau yra paskelbęs savo encikliką, taip pat galima sakyti ekologinę encikliką, Laudato Si, ir ten jis sako, kad asmeniškas sielvartas dėl to, kas dedasi su pasauliu, pastanga suprasti, koks galėtų būti kiekvieno iš mūsų asmeninis indėlis, yra labai svarbus. Ar jūs, profesoriau, kaip nors savo elgesį modeliuojate, turėdamas omeny, kiek mes savo buityje galime vienaip ar kitaip paveikti klimato kaitą? Be abejo, kad tenka galvoti ir matyti čia po tuo ekologiniu, sakykime, ir klimato fonu slepiasi ir daug tokių grynai materialių dalykų, kurie yra betarpiškai susiję su ar tai namų ūkio, ar šeimos biudžeto, ar tai kokios nors įmonės ar šalies biudžeto. Ir na, reikia pripažinti, kad kiekvienas žmogus jisai yra ir energijos vartotojas, ir produkcijos vartotojas. Jeigu tas vartojimas, sakykime, įgautų kažkokias tendencijas kitokias negu dabar, tai atitinkamai ir ta pati gamyba ir ta jau globalioji ekonomika jinai transformuotųsi. O šiaip dabar pasaulis visgi juda tokia linkme, siekiama didinti energijos panaudojimo efektyvumą, vartojimo efektyvumą, nes sakykime, ar tai panaudojus tą patį energijos kiekį, sakykime, kilovatvalandę, galima sukurti didesnį arba mažesnį produkcijos kiekį. Na ir štai, kad ir, sakykime, tie būtiniai prietaisai mes galim rinktis visada tuos, kurie yra ekonomiškesni, aišku, jie yra brangus. Tačiau, jeigu paskaičiuotume energijos sąnaudas, juos eksploatuojant, šaldytuvas tai būtų, ar ten koksai kitas elektros prietaisas, jis turbūt tas atsiperkamumas gerokai būtų akivaizdės. Per ilgą laiką turėtų atsipirkti. Ta pati galima pasakyti apie automobilių, sakykime, jie irgi dabar gerokai na, jau pasikeitė, lyginant su tais, kurie buvo prieš 30 metų. Mažiau jie. Praktiškai benzino. Trys automobiliai dabar tokį patį benzino kiekį naudoja, kaip kad anksčiau vienas. Na ir be abejo, kiekvienas žmogus gali juk pasodinti medį. Ir štai 5 medžiai yra priskaičiuojama, kad per savo gyvenimą sugeria 1 toną anglies dvideginio. O žmonija dabar išmeta per metus jau bemaž 32 milijardus tonų anglies dvideginio. Čia įspūdingi skaičiai, juos reikia per metus 32 milijardai, tai kiekvienam žmogui kiek čia apie 5 tenka, nežinau, dabar sunku apskaičiuoti man, bet taip. Galima padalinti iš 5 milijardų. Taip. Ir 5 tonos, turbūt 6 tonos kiekvienam žmogui. Tai reikia keletos medžių tam, kad sugertų jie visą tą mūsų. Arba bent jau, sakykime, reikia riboti tą betodarišką kirtimą. Na, jisai dabar, sakykime, įgauna jau tokias daugiau civilizuotas formas, sakykime, miškų plotų mažėjimo tendencijos yra leitesnės negu buvo prieš 20 metų, bet jos vis tiek yra dar
mažėjimo tendencijos tropinių miškų ypatingai. Na, aišku, kad čia prie to prisideda vėlgi tos pačios išsivysčiusios šalys. Sakykime, Jungtinės Amerikos valstijos, Kanada, jos netgi sugebėjo per pastaruosius metus padidinti savo miškų plotus. Bet iš kur jie veža medieną? Jie medieną veža iš Amazonės baseino. Vėlgi ir Afrikos, ir Indonezijos miškų plotai irgi kertami, nes produkcija keliauja į Kiniją, į Europą. Na ir tokiu būdu visgi tie plaučiai, jie visą laiką dar vis apkarpomi yra planetos ir štai... Ir mes dūstame. Bet nereikėtų žiūrėti į tropinius miškus. Kiekvienas galim štai savo želdiniais pasirūpinti. Pagaliau kiekvienas įvaldybė, seniūnija čia, ar mes miestiečiai, sakykime, ne visada turi kur pasodinti medį, bet... Pas mus namai sodinami dažniau negu taip, medžiai. Taip, bet visgi tas želdinių vaidmuo ypatingai miestuose yra ypatingas, kadangi mažina šilumos salos, sakykime, intensyvumą, nes dabar... Kai prognozuojame mes 30, sakykime, 3 laipsnius oro temperatūrą, tai miestuose Vilniuje, tarkim, Kaune reikia pridėti dar 2-3 laipsnius, nes čia yra centre dar aukštesnė temperatūra virš asfalto betono dangų. Vilniuje neliko vienos tokios salos, Gedimino kalnas buvo nušienautas visas nuo medžių. Ir šiaip Vilniuje įprasta taip labai taip drastiškai kokie nors gatvė imti ir iškirsti medžius. Paskui pasodinami ten, bet pasodinami visiškai jauni, keliamečiai medeliai. Kaip jūs, kaip vilnietis, žiūrite į šitą procesą? Nevienareikšmiškai žiūriu, kadangi kartais tikrai medžiai būna jau... tokie seni ligoti sutrešė, kad jie kelia pavojų. Ir tai žiūrėk, ant kavinės užgriūna, tai ant kokio automobilių ten. Tai be abejo, tokios reikia pjauti. Tačiau pasodinus jaunus medelius reikia visgi ir prižiūrėti juos. Ir, sakykime, teko matyti ir dabar vat, neseniai Danijoje, Kopenhagoje, kaip yra pasodinti medžiai laistomi. Ten tiesiog jie yra apstatomi tokiais vandens pilnais maišais, iš kurių lašena vanduo po truputį ir nuolat dreikina. Niekas nepasakys, kad Danija ten kokia nors yra dykuma, ar ne? Tačiau medžiai yra jie, na, tiesiog girdomi vandenį jauni, nes miestuose yra, na, visą laiką stygius vandens, nuteka daugiausiai kritulių drėgmė, na, ir va taip tie žalieji plotai labai greitai atstatomi. Iš tikrųjų, jaunas medis, jisai yra produktyvesnis, be abejo, ir anglis dvideginio, ir biomasės požiūriu, bet tikrai, na, sakykime, na, Gedimino kalnas, tai ten dėl erozijos, kiek žinau, buvo iškertama ir tai matyt buvo pagrįstas sprendimas, nes jeigu prasidėtų nuošliaužos, turbūt nebūtų geriau. Mes padarykime dabar nedidelę pertraukėlę. Laida prie pietų stalo. Laida pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Šiandien pietaujame su profesoriumi Arūnu Bukančiu. Profesoriau, jūs ne vieną knygą esate išleidęs ir štai pastaroja jūsų knyga Kas užlopys dangų, taip pat pavadinimas su nuoroda į klimato pokyčius, bet čia yra toksai skyrius, asmeninis orų biuras. Spėju, kad čia rašote apie tai, kad orus galima nuspėti, stebint gamtos reiškinius. Jūs pats darote tai, žiūrite į žvaigždes, į saulės mėnulio spalvas ir bandote taip ką nors prognozuoti sau ar plačiau? Kiekvienas žmogus turbūt gali pagal savo sugebėjimus išsilavinimą, pagaliau mes visi mokėmės mokykloje, pažįstam kažkiek ir augalus, ir gyvūnus, o pastabumą galima ugdyti visą gyvenimą. Ir tarkim, vien debesų formavimasis, jų kaita pasako praktiškai beveik viską apie tai, kas mūsų laukia, sakykime, per artimiausias kelias ar net 14 valandų. Ir tarkim, ypač vasarą, sakykime, kada, na, prognozija būna parašyta arba pranešta vietomis krituliai. Taip. Na, niekada nieks nepasakys, virš kurio ežero, kaimo ar ten paplūdimio tas kritulių iškritimas bus. Bet žiūrėdami į dangų, stebėdami kamuolinių lietaus debesų formavimąsi, mes visada galim jau savo susidaryti, na, tokią artimojo laikotarpio prognozę. Na ir pagaliau augalai, gyvūnai, jie irgi
labai jautriai reaguoja į drėgmės pokyčius, į slėgio pokyčius. Tai jeigu dar šalia, sakykime, turėtume barometrą, termometrą, mes galėtume, na, kartu su tais meteorologiniais rodikliais jau ir gyvūnų ar augalų elgseną lyginti. Na, ir tokiu būdu atsirastų tas pastabumas ir galbūt gebėjimas netgi šiek tiek ir pačiam pabūti sinoptiku. Nors tam laikotarpiu, kada mes gamtoje, kada esame įkaitai, galima sakyti, orų ofisuose, aišku, tai nėra aktualu. Bet atostogaujant, štai reikia žinoti, kada jau grįžti, kada galima dar pasilikti. Jeigu kregždės žemai skraido, bus lietus? Taip, jos skraido dėl to, kad medžioja kažkokius savo ten mašaliukus, o jie reaguoja į slėgio pokyčius ir kada slėgis krinta, jie stengiasi irgi leistis žemiau, kad tą palaikytų, sakykime, terpę savo, kuri yra jiem priimtina. Na ir va tokie, sakykime, sumaitinimusi, su veisimusi gyvūnų dažnai ir orai būna pagrindiniai faktoriai. Jie yra labai susijęsi šitie reiškiniai. Tai. Bet dangus, jos spalva, jame vykstantys optiniai reiškiniai, tai yra tikrai ištisa knyga informacijos apie artimiausius orų pokyčius. Žinau, kad mes jūs prisikvietėme čia papietauti atostogų metu, tai atostogaujate rugpjūtį. Ar numatėte, kad rugpjūtis bus toksai geras atostogautojams mėno? Deja, ne. Ilgalaikiais prognozijais tikrai buvo labai tokios dviprasmiškos. Netgi buvo prognozuojamas ir gana lietingas rugpjūtis, kita vertus dar jisai ir nesibaigė, dar nesidžiaukim, kad čia, sakykim, kritulių nebus kelias savaitės. Tačiau tai nėra išspręsta problema ir netgi, sakykime, kada reikia priimti sprendimą, pavyzdžiui, gegužės mėnesį, kada eiti atostogauti, visiškai nieko negalima pasakyti apie tai, kokie orai tikėtini ten Liepos ar Rugpjūčio mėnesį. Tik tai klimatiškai galima visgi šitą apibūdinti. Rugpjūčio pradžia yra šilčiausias laikotarpis Lietuvoje. Liepos pabaiga ir Rugpjūčio pradžia, va šitie du dešimtadieniai. Taip kad, na, bent jau didžiausia tikimybė, kad bus šilta šito laikotarpio. Vakarų Europoje regis yra priimta taip, kad visi atostogauja Rugpjūtį, beveik visi arba dauguma. O mūsuose dar nėra toks, nu, taip stipriai nusistovėjęs toks apsisprendimas. Žmonės ir Liepa, ir Birželį, kai kas važiuoja atostogauti. Tai gal bando surasti tuos geriausius orus, o gal reikėtų iš tikrųjų paskelbti tokį visuotinį atostogų mėnesį, rugpjūtį pavyzdžiui, ir jau kaip bus, tai bus. Ko gero, dabar iš viso atostogaujame mes ne tik tai Lietuvoje, o visam pasaulyje, ir čia atsiranda didelį būtinybę pasidomėti, kur važiuojame, į kokį klimatą, kokį ten orai laukia, nes kartais tikrai galima nusipirkti kelialapį į tokias sąlygas, kurios pavojingos netgi sveikatą ir gyvybę. Už 14 tūkstančių, ten už kelis tūkstančius eurų dar kentėti, sakykime, kaitra 45 laipsnių, kur nors Šiaurės Afrikoje ten ar Pietų Europoje. Taigi, ar tropiniai, sakykime, rajonai, kur lietingasis sezonas yra irgi iš tikrųjų mums europiečiam praktiškai nepakenčiamas, nepakeliama. Ten yra ir drėgmė, ir temperatūra. Ir aš sakyčiau, kad čia ypatingai yra svarbu ta objektyvi informacija apie orų sąlygas atostogavimo vietose, nes ekskursijų biurai, jie kartais savotiškai pateikia tą naudingą nutilėti galbūt. Ta informacija, be abejo. O kur jūs renkatės atostogas? Ar važiuojat kur nors toliau, ar ne? Aš mėgstu ir gana tokius karštus rajonus, sakykime, ir Pietų Europą man nėra baisus pagal klimatą rajonas, nors ten kartais tikrai būna jau ekstremaliai karšta, bet tikrai palankiausios sąlygos, kiek dabar teko patirti, tai, na, tokiose šiaurės ir vidurio Europos šalyse, tai yra ir vasarą galima tikrai ramiai ten poilsiauti, temperatūra apie 20 laipsnių, sakykime, būna retai, kada pasiekia 30, taip kad, na, turbūt reikėtų rinktis visgi ne ekstremalius orus, ir aš taip sau irgi esu pasakęs, kad, na, visgi tie aštrus pojūčiai, sakykime, karštuose kraštuose, jie iš tikrųjų yra gana rizikingi kartais. Tai mums baltams gal Baltijos jūra ir yra pati artimiausia? Taip, pagaliau į pietinius rajonus galima važiuoti rudenį, rugsėjį, spalį. Kai nebėra tų baisių karščių. Taip.
Kągi, ačiū Jums labai už pokalbį. Mes apie Lietuvos, na ir pasaulio orus, klimatą, jo pokyčius kalbėjomės šiandien su Vilniaus universiteto hidrologijos ir klimatologijos katedros vedėju profesoriumi Arūnu Bukančiu. Ačiū Jums už pokalbį. Ačiū Jums. Dėkui malonus klausytojai už dėmesį. Čia Žinių radijas. Likite su mumis.